Грим? Группа Girls. Я тебе генера вешаю, та чи швесулю на мої свечі Сустабдись про дуру сигнатару війни Ар жінай на бентвіну посекля Рушимі на біржишка таря тау ете Kiekvienas jena nėti žino savo šaknį karčią Per praeities kartų dėka mes valgom mokslo vaisių saldžiai Tad jei drįsi sakyt, kad jo tėdė yra dalis tavęs Privalai širdį nešiuoti šios mokyklos taisyklės Pirma elektras, paspirtukams sakom ne Negalima eksamų statyt mokyklos kieme Beje, turim valgyklą su skaniu maistu čia Merginos kamis valgo tos salotos tolete Pirmokai, žinau atėjo čia neapsišlifavę Kodėl turi baidyt koridoriai bandas kaip pėmenė Seni, klausyk, ką sako 173 būrys Jenonis pas prašnosi tau užtrems duris 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3 5 7 3
mokslo tvirtovėj. Už pakarpos pasčiumpa socpedagogė. Ilona mato, girdi, jaučia, kas vyksta. Nenustabu, kad visas panas tolete ant jas pyksta. Nenuvertinkit budėtojų galios. Nuims karūną, parodys, kas čia karalius. Kamerų kokybė, 4K. Parodi, kur paslėpęs, turi čia ką. Ai. Taigi, čia ne jokai. Jie nanėčių būt, rimti reikalai. Vaikai, įsidėmėkite. Mylėkit, bet nesimylėkite. 5, 7, 3, 3, 3, 5, 7, 3, 5, 7, 3, 3, 3, 5, 7, 3, 5, 7, 3, 3, 3, 5, 7, 3, 5, 7, 3, 3, 3, 5, 7, 3, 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